statysime automobilį lygiai grečiai šalia gatvių ir aišku, tą atliksime galo, išsirenkame vietą. Na ir tarkime, mūsų stovėjimo vieta bus šita, tai mes turime sustoti prie sekančios stovėjimo vietos. Ir sustojame arba lygiai su automobiliu, jeigu ketinam prie automobilio statyti, arba sustojam taip, kad mūsų automobilio priekis būtų su linija. Ir prieš pradedant pratimą, aišku, pasileidžiame veidrodėlį dešinį, kad matytume, kur važiuoti. Toliau jau, kai matome savo automobilio ratą, galime atsisukti, įsitikinti, ar nieko nėra, pradėjus judėti visą vairą į dešinę. Ir neskubėdami įvažiuojame į pratimą ir žiūrime, kad mūsų pusė linijos, prie kurios stovėsi automobilis, jos pusė turėtų išlysti. Na va, panašiai pusė turime, ištiesiname ir privažiuojame panašiai apie 40 cm atstumą. Privažiavus, toliau lysti aišku arčiau nebereikėtų ir sukame į kairę pusę, sitikinam ar niekas mums nepasikeitė, niekas netrukdo. Ir matome, jog parvažiuojame tikrai neblogai, galime dar leisti automobiliui pavažiuoti arčiau prie šalia gatvio. Kai jau ganėtinai arti ištiesiname patį automobilį, turime tiesiai ir matėme, jog pervažiavome liniją, tai reiškia reikėtų pavažiuoti truputį į priekį, kad jinai būtų va, ties ratu būtent šitai. Ir pratimo baigus, užtraukiamas rankinis, veidrodėlis grąžinamas atgal į vietą ir gavus nurodymą galime išvažiuoti toliau. Įsitikiname, ar tikrai nėra